Futbolo nebūna per daug. Aukščiausio lygio varžybos UEFA Čempionų lyga artėja prie finišo. Puikiai proga laimėti azartišką futbolo vakarą pizzerijoje Charlie Pizza, stebint rungtynes ekrane. Klausyk Power Hit Radio su žodžiu UEFA ir laimėk. UEFA Čempionų lygos finalo rungtynės gegužės 27 dieną tiesiogiai per TV6. Projektą remia kosmetika po skutimosi Aras. Vyrai surado geriau. Charlie Pizza, kad pedėlė carskai silo pristato naujus valgiaraščius ir mažesnės kainas.